Blet, vis dar, karočią, atsimenu tą video, kur ten Svetbanke papės pas mane tipo yra. Nu, žinai, aš buvau pervedęs 100 eurų į Google Ads, žinai. Nu, ir galvojant, prikolą nupirksiu šitą reklamą tam Vidasikui. Dėl to ten 500 viusų, ane? Karočią, nupirkau aš tą reklamą. Eina, blet, reklama, žinai, visa kita. Žmonės ten žiūri, žinai. Niekas nieko nekomentuoja, nieks laikų nemeta. Nu, tas intarpas pas mane buvo užsakytas, žinai, nu, ta prasme, kad žmonės komentarų nematytų, o tik intarpas. Rašo, blėt, laišką, nahu, iš VMI, blėt. Sako, gerbiamas Vygintai Varnai, jūs nesumokėjote mum mokesčių, blėt. Aš vapšė chujėjau, blėt, supranti? Aišku, VMI negali patikrit mano, blėt, sąskaitos, kiek aš ten tų pinigų turiu, ane? Tai jau prisistatė mokesčiai, blet, už netikras babkes. Va čia tai vat prikolas, blet. Visi pinigų nori, blet. Supranti? Įmečiau dar tą video, žinai, kai tą reklamą nupirkau. Tai dar kokie 5 žmonės į Facebooką draugaut prašosi. Blet, šiaip tai su manim nieks nedraugauna, nahui, žinai. Va tokis va prikolas. Tai va. VMI. Karoče, nieko aš jums nemokėsiu. Nes čia yra mano pinigai, kaip sakant. Aš juos pats sukūriau, žinai. Ir jokių mokesčių aš jums nemokėsiu ir va jum, blėt.